Sveiki, mėlyjei. Šimonytė, Čmilytė, Armonaitė, Bilotaitė, Dobrovolska, Navickaitė, Skaistė, Šiugždinienė, Grybauskaitė. Dar nežinau, dar galėčiau valdinti, tikriausiai ir valdinti, ir vardinti. Pirmadienį jinai nuėjo įsikišo pagalį palapinėje, testas neigiamas, tai yra teigiamas. Jinai išsigandus, kadangi to operacija jau artėja, nuėjo pasidaryti du kontrolinius testus, kitą dieną, antradienį, į Antėją ir kardiolitą. Nesusijusios tarpusavyje įmonės. Ir Antėjo ir kardiolitai testai neigiami. Bet jinai jau yra įtraukta į statistiką, kaip serganti arba užsikrėtusi. Pagyvensim dar su Skverneliu. Gal. Bet iš karto prasidėjo sutartis kažkokie darbai, kažkokios kalbos. Ir prašau. Mano laidos svečiai Ieva Kačinskaitė, Seimo narė, bei 90-60-90 Goda Juncevičiūtė. Lyčių lygybė, gerbiama Ieva ir gerbiama Goda, turi būti. Ir pirmas komentaras, kuris geriausiai dėjo šią savaitę prieš balsavimą už Šimonytę, pasisakė Remigijus Žemaitaitis. Baikit svaigt. Konservatoriai tai yra tikrai ta protinga politinė jėga, kurie sugeba kitose politinėse partijose turėti savo atstovus arba turėti satelitus. Gintas Paluckas nepraeis, trūks balsų ir neva tai duokit kitą žmogų ir jis tada praeis. Tai buvo labai akivaizdžiai, Gintas Paluckas nustemamas šoną ir kai partijos pirmininkas praktiškai praranda bet kokį vaidmenį, bet kokį sprendimo teisę. Kiek prisuko Veryga nesąmonį? Jie dabar nebežino, kaip balsuot, kaip tos nuotolinius. Kaip čia padaryt, kur čia susirinkt. Remigijus kvestionuoja, ar iš viso savivalda gali dirbti. Pamenate, aš ir jūsų laidose ne vieną kartą jau kaip ir drįsau prognozuoti, kad komendanto valanda yra mums ant nosės ir viskas tik tai priklausys nuo mūsų, tai yra piliečių sąmoningumo. Net yra TV3 žiniose, galima atsidaryti praeitos savaitės reportažą, kai po seniūnų sueigos aš prieinu prie Ramūno Karbauskio ir sakau, gal jūs pradėkite šnekėtis, reikia išsirinkti opozicijos lyderį, pakalbėti dėl pavaduotojų. Tai, valstiečiai nesišneka, nes vis dar jaučiasi valdžioj. Pasipūtė, kaip povai vaikšto ir mano, kad visi turi pas juos eiti šnekėtis, nors iš tikrųjų tai jie turėtų burti aplink save kaip didžiausio opozicinė frakcija kitus. Nesišneka. Puidokas. Buvo Kaune dėl sveikatos problemų. Ok. Gedvilas. Gedvilas, nu ten tokia kurioziška situacija iš tikrųjų su kortele. Jisai žmogus paliko kortelę kabinete, kol suvaikščiojo, atėjo nu, praktiškai ant to balsavimo ir nesuspėjo prabalsuoti. Na gerai, nurašykim čia kaip dagiui, tuo metu reikėjo nueiti pasisioti. Bet čia menki juokai iš tiesų, jums reikės dirbti su ta visa goveda. Jau seniai esame daromi avių banda. Reikia patvirtinti, nuėjo Landsbergis, susitarė su kažkuo, jis pats tą rašo, su draugais iš opozicijos. Kiek reikia balsuoti traukę, turim premjerą. Gerai tai, ar blogai ateitis parodys. Mylėji, mes esame nepriklausomi ir norime likti laisvi. Mums labai reikia jūsų palaikymo tęsiant kitaip TV. Sąmokslo teorija, kontrolinį šūvį. Tai paprasta. Tapkite mūsų patronais.